Sveiki. Studijoje mano pašnekovas Švento Pranciškaus ir Švento Bernardino vienuolyno gvardijonas kunigas Arūnas Peškaitis. Labą dieną. Praeitą savaitę LRT publikavo tokį keistoką straipsnį pavadinimu Kodėl turėtume dekolonizuotis nuo krikščionybės. Jau taip jūs gerai išgirdote, dekolonizuotis nuo krikščionybės. Tai šį tekstą mes šiandien ir aptarsime. Kokia jūsų reakcija pamačius šitą straipsnį? Na, iš tikrųjų, ta reakcija turbūt yra tokia dviguba. Vienas dalykas tai nenustebino pati straipsnio tematika, kas čia mėginamas, ko pasakyti. Tai pakankamai dabar yra įprasta Europos Sąjungoje ir tų institucijų, kurios vykdo įvairias kovas ir su tradicijom, ir su krikščionybė, aišku, ir bando tą vargšę visuomenę visai perkonstruot. Tų institucijų ideologijoje toks straipsnis yra visiškai suprantamas, tai pirmas įspūdis, bet antras įspūdis yra stipresnis. Vis tik net ir mūsų žiniasklaidos biednystėj, taip aš sakyčiau, šitas straipsnis išsiskiria itin ypatingu nekompetentingumu, nekompetencija, arogancija, na ir faktų nežinojimu. Aš net stebėjausi, kaip autorė, iš tikrųjų, nežinodama elementarių faktų, labai laisvai viską interpretuoja, savo nežinojimą skelbia, ar jinai to nejaučia, ar jinai tiesiog meluoja, man sunku pasakyti, bet kaip ten bebūtų, tai yra tiesiog beviltiškai nekompetentingas straipsnis, tekstas. Ir tada aš, na, aišku, turbūt čia mano išprusimo stoka, aš tikrai nežinau, kas tokia yra Agnė Gintalaitė, menininkė, kultūrų tyrėja, taip pristatyta straipsnyje, prieš straipsnį jos pristatymas. Na, kultūrų tyrėja lyg tai yra, toks turėtų būti kultūrologės, kažkas tokio, ar ne, bet nedrįstama to pasakyti. Menininkė irgi labai įdomus pristatymas, nes menininkų, kaip žinia, yra įvairių kol kas. Ar tai reiškia, kad ponia Agnė yra visų galų menininkė ir visų sričių ir nežinau, paskui mes su jumis nedą pasižiūrėjom, jūs man parodėt, kad tai pasirodo foto menininkė, tikrai, bet kodėl pristatyti vat šitaip, čia turbūt, aš dabar pagalvojau, kad tai atrodo gal kažkam, atrodo labai solidu. Menininkė, tokia vat visapimanti menininkė, na ir kultūrų tyrėtai. Kas galėtų kompetentingiau parašyti tokį tekstą? Kodėl turėtume dekolonizuotis nuo krikščionybės? Tai jau tokie įspūdžiai mano pirmi. Taip, iš tiesų, straipsnis, sakyčiau, daugeliu aspektų ganėtinai keistas, nors iš kitos pusės ir iš pirmo žvilgsnio atrodytų, na, nieko čia keisto, nes taip apie krikščionybę kaip kolonistinę jėgą ir taip toliau, tai tas diskursas yra jau senokai, čia ji nėra originali šitoj terminologijoje, toli gražu. Bet vis dėlto, kur tik jį bando pasireikšti, galbūt šiek tiek atsitraukusi nuo kažko, ką jinai skaito, tai padaro laukų ganėtinai įspūdingų judesių. Pavyzdžiui, čia jį pristatoma LRT kaip kultūrų tyrėja, kas savaime įspūdinga, kitur internete galima rasti, kurį pati save pristato kaip tekstų rašytoja. Na, man niekada nešautų galva, kad kaip čia prisistatyti tekstų rašytoja. Tekstų rašytoja tikrai įspūdinga, taip. Taip, tekstų rašytoja. Šiaip aš atpažįstu žargoną, jos vartojama tokį, koks dailės akademijos studentams, tai gali ten ir studijavo, nežinau, būdinga, bet pagaliau čia nesvarbu. Bet ką jis sako tame straipsnėje, tai įdomu. Pavyzdžiui, pacituosiu truputį, sako, paprastam žmogui tiesiog kontaktas su Dievu, bet Dievo pasitelkimas daryti poveikį yra uždraustas. Žmogus neturi teisės susitikti su Dievu ir jei jis tai sakosi patiriantis nemetaforiškai, o tiesiogiai jis kaltinamas raganavimu ir diagnozuojamas kaip apsėstas. Ar tikrai tu, kad jis apie krikščionybę? Tai čia yra, čia aš sakau, man kartais užima kvapą, kai aš tą straipsnį bandau tyrinėti ir kažkaip pristatyti. Va dabar jūs perskaitėt, čia pati pradžia yra iš tikrųjų. Tai aš taip galvoju, kad krikščionybė iš viso, jeigu žiūrėt net ir religijotyrinių žvilgsnių, tai yra religija, kuri ypatingai atliepia žmogaus troškimą būti tam asmeniniame ryšyje su Dievu. Pats esminis krikščionybės skelbimas – Dievas įsikūnijo Jėzuje Kristuje.
Dievas yra asmuo. Tai yra ne kas kita, o ypatingas artumas žmogui skelbiamas. Ypatingas artumas žmogui. Ir vieną kartą parašius yra tokia 19 amžiaus krikščionių rašytoja, dvasinė rašytoja, nei tokios nedidelės protestantiškos grupės 7 dienos adventistų. Viena iš buvo tokių įkūrėjų, Elena White, iš Jungtinių valstijų, jinai parašė, kad dievų žmonės netiki ne dėl to, kad jis yra labai toli, bet dėl to, kad jis per daug priartėjo. Tai tą patį po to pakartojo šventasis Jonas Paulius II. Ir tai yra krikščionybės skelbimo esmė. Dievo artumas žmogui. Dievas ateina, įsikūnija iš meilės, gelbsti, atperka. Ir kai parašo kultūrų tyrėja, žmogus neturi teisės susitikti su Dievu, būtent krikščionybė. Tai čia paskaitai šitą ir galvoji, gal toliau jau ir nereikia skaityti, nes jeigu jisai sako tai patiriantis, pasirodo kaltinamas raganavimu. Čia nėra, net nėra ką kalbėti, tai yra kažkas, ir aš dabar tikrai klausiu, va, kas čia yra. Čia nežinojimas, ar čia yra piktybinis nežinojimas, aš tiesiog nesuprantu. Sunku įsivaizduoti, kad žmogus, pavyzdžiui, būtų negirdėjęs apie, kad krikščionybė yra šventieji, kas jie tokie. Taip, taip, taip. Kurie visą laiką mistikai, kurie liūdija, yra daugybė raštų apie susitikimą su Dievu. Ta transcendencija, kuri persmelkia imanenciją, ir tai yra krikščionybės, na toksai šokas pasauliui skelbti, kad Dievas peržengia pats save, kad susitiktų su žmogum daugybė patirčių. Nu ir straipsnis pradedamas būtent taip. Taip, tai būtent yra tiesiog pademonstruojamas, būtent neišmanimas krikščionybės istorijos ir toks manipuliatyvus atrodytų žingsnis, kurio bandoma pasakyti, žiūrėkite, krikščionybė atėmė iš paprastų žmonių Dievą. Tikrai. Ir jis ruošia šioj Agnį Gintalaitį tiesiog kencelinti krikščionybę. Jei atrodo, kad dabar laikas galbūt galima pabandyti. Taip, taip. Mes kencelinam daug įvairaus rangų svarbių ir iš kelių žmonių talentingų, tai gal galim pačią krikščionybę kartais motyvuojant tuo. Būtų labai jau toks įspūdingas kencelinimas. Pasirodo, krikščionybė bloga ne tik tuo, kad atėmė iš paprastų žmogaus dievo ir neleidžia jam su juo susitikti, bet ji dargi pacituosiu sekantį sakinį. Sako, tačiau užmėgsti ryšį su demonais ir šeitonu bažnyčia leidžia kiekvienam. Kas tas sakinys, tas kvailystė. Vat, taip tikrai atsiprašau, bet kitaip sunku apibūdint tai, ką jinai rašo autorė. Nes norėtųsi sakyti paradoksas, galbūt jinai siekia paradoksaliai išreikšti savo mintis, tai jai labai nepavyko. Užmėgsti ryšį su demonais ir šitonu bažnyčia leidžia kiekvienam. Čia yra, na kaip, čia aš nežinau net su kuo palygiant, kaip čia būtų pasakyt, kad ugniagesiai leidžia kiekvienam sukelti gaisrą, kur tik jis nori. Ir šiaip dėl to ugniagesiai ir yra, kad gaisras būtų sukeltas. Jų pagrindinis uždavinys. Beje, šitą, vat, iš tikrųjų šitą paradoksalią ironiją labai gerai pagauna Juozas Erlickas, žinomas mum rašytojas. Ir dainų autorius ir atlikėjas, jis vienoj savo tokioj noveliai rašo, kad vat viena miestelė atsiranda ugniagesys, kuris trokšta gaisro ir jis pasiryžęs pats padegti namus, kad tik tai galėtų tas gaisras įsiliepsnoti. Čia maždaug yra tokio lygio sakinys. Jeigu ugniagesiai trokšta sukelti gaisrą, tai taip, tada jau jo, bažnyčia leidžia kiekvienam ryšį su demonu ir šitonais. Tai čia maždaug taip turbūt. Ir tada pagalvoji skaitydamas tą tekstą jau va toliau vis, galvojo, gal čia yra humoras, bet ne, ne, čia labai rimta, čia labai rimtai pristatoma. Daug dėmesio skiriama tai minčiai, vis dėlto ant kokio grūdo jį ją stato, jį konkrečiai deda nuorodą į tokią egzorcistų asociaciją, neegzistuoja tokia asociacija ir iš to, aišku, jį daro šią išvadą keistą, bet egzorcistų asociacija, kuri turi puslapį, kuriame ten visokiausių jį prirankioje sa gazdinimų, jog gali apsėsti demonai žmonės nuo kažkokių kasdienių
kažkokių popkultūros praktikų arba pažinčių su kitomis religijomis. Nu, esą, aš netikrinau, ar ten iš tikrųjų yra tame puslapyje kažkas tokio. Bet na, šiaip yra teka praeitie viešoje erdvėje matyti kažkokių gazdinimų, kad mėno juodaragis festivalis yra kažkokia žodžiu, demonų pasireiškimo vieta, tai vai kažkokias tokias turbūt dalykais neremia šitą savo keistąją tezę. Tai čia pirmiausia reikia pasakyti, kad egzorcistas, kunigas egzorcistas, tai yra ne žmogus turintis ypatingų galių, bet tai pirmiausia išmintingas maldos žmogus, kuris paskiriamas vyskupo, kad melstusi už labai kritinius atvejus, kurie be abejo krikščionybės požiūriu, mūsų požiūriu yra galimi žmogaus gyvenime dėl įvairių priežasčių. Dabar egzorcistų asociacija turbūt kartais tikrai labai tirštai ir daug parašo apie įvairius dalykus, bet jeigu, kaip pasakyt, jeigu mes norim pristatyti krikščionybę, o atseit čia tokia pretenzija yra, kodėl turėtume dekolonizuotis, tai vat todėl, kad ta krikščionybė yra tokia. Tai nei egzorcistų asociacijos tinklapį reikėtų gal eiti. Gal reiktų pirmiausia pasigilinti, kas yra ta krikščionybė. Kodėl ten egzorcizmo praktikos taip egzistuoja, bet tai yra visiškai necentrinė krikščionybės žinia. Kodėl kalbama apie šėtoną? Tik todėl, kad kalbama apie Dievą. Ir Dievas yra visa ko kūrėjas. Na, net ir paties šėtono. Šėtonas yra tiesiog neteisingai panaudotos laisvės. Atsiradusi jėga, kuri gilo iš neteisingai panaudotos laisvės. Bet čia aš jau pradedu beveik dėstyti katekizmą. Ir jeigu žmogus iš tikrųjų norėtų pirmiausia pristatyti krikščionybę, tai prašom, pristatinėkit, bet ne šitą parodiją apie pirmiausia nuo egzorcizmo asociacijos, paskui apie tai, kaip tenai profesorius ir psichiatras vedė kažkokį seminarą, kažkoks profesorius, kažkokį seminarą, kažkada. Tai aišku, nepatikrinami dalykai ir absoliučiai man, tiesą sakant, pirmą kartą girdžiu. Ir kita vertus, pristatinėti krikščionybę pradedant demonais, tai turbūt iš karto tokia paraiška nepagarbos. Nes demonas tai yra krikščioniškam pasaulėvis, krikščioniškam tikėjime, Kristaus išpažinėjo gyvenime, tai yra paribys. Tai yra tai, kas, nuo ko turim atsiribot dėl to, kad demonas yra neapykantos nešėjas. Tai ir tiek jam vietos ir skiriama. Ir tiek. Nesvarbiausia ten manifestacijos, kaip pasireiškia apsėdimai, svarbiausia, kad krikščionybė neša išlaisvinančią žinią. Tai yra svarbiausia krikščionybė. Čia atrodo, kad demonai yra patys pagrindiniai krikščioniškų dvasinių praktikų, literatūros veikėjai. Toks įspūdis. Taip, jinai, ieško visokios keistos, pikantukos, kažkokių marginalijų ir po to kapitalizuojasi, jie sutelkia visą dėmesį, tarsi tai būtų kažkas esmingo ir centrinio. Ir galbūt netgi pati netiesiogiai atsako, kodėl jie taip daro, pavyzdžiui, va tokia citata. Religijų studijų tyrėjai, čia vergi neįvardinta, kas tie tyrėjai, diskutuoja apie tai, kad krikščionybė tampa nebepatraukti ne tik dėl kompromituojančios istorijos, nesibaigiančių pedofilijos skandalų, religiškos hierarchijos, bet ypač todėl, kad jie neleidžia pačiam žmogui patirti stebuklą, stigmatizuoja tiesiog ryšių su dvasių pasauliu. Citatos pabaiga. Čia vėlgi žodžiu apie tą atėmimą žmogaus kontakto su dievybė. Bet čia kalbama taip, lyg religija būtų prekė, kuri privalo įsipakuoti, kuo patraukliau šio laikinėme pasaulyje. Žiūrėkite, krikščionybė tampa nebepatraukli. Kokie religijų studijų tyrėjai diskutuoja apie tai, neaišku, veikiausiai žurnalistai apie tai diskutuoja. Turbūt. Ar šiaip visokio interneto triukšmą darė, bet čia spėčiau, kad jį pati bando tenkinti šį užsakymą, įsipakuoti patraukliau, kalbėdama apie demonus ir egzorcistus, nes įsivaizduoju, kad tai matytam popkultūros vartotojų įdomiausia. Tai čia turbūt yra, va čia jinai šiuo atveju taip, labai negrabiai, bet atspindi tendenciją.
kurie egzistuoja iš tiesų ir tai išryškėjo jau nuo 19 amžiaus pabaigos. Va čia iš tikrųjų aš galiu kalbėti apie religijų tyrėjus, kurie, kuriuos, pavyzdžiui, Frederik Valentin iš Austrijos, amžinatilsi Gintaras Beresnevičius, kuris tikrai turbūt vienas, taip, didžiausias religijų tyrėjas Lietuvoje yra, jinai ne vienos pavardės čia nepamini, bet galiu apie juos sakyti todėl, kad jie iš tikrųjų tą tendenciją apie tai, kad religiją norima padaryti vieną vertus tradicinę religiją ir krikščionybę be abejo pirmiausia, labai asmeniškos sferos dalykų, tokiu nesikiškit niekur, tylėkit, jau darykit, ką norit, bet tylėkit, bet, nu, tai jūsų. Bet kitokias religijos apraiškas, kurie vadinami dažnai New Age, naujojo amžium, taip, visai reklamuojate, visai viešinti, pardavinėti, tai yra tikrai nekas kita, bet religinė industrija, tokia pseudo religinė, sakyčiau, industrija, ir tai labai nemažai mes turimgi visokiausių centrų, maginių reikmenų parduotuvių, ten pasižiūrėkim, ten visko yra, kaip galima eiti į kontaktą su dvasių pasauliu, nes tai iš tikrųjų tai pristatoma kaip labai patrauklus dalykas. Tai va, tai čia ir krikščionybė turbūt turėtų kažkaip susipakuoti taip gražiai ir pasakyti, o mes turim dar geresnės technikas, kaip, tai atsiprašau, bet religinės tradicijos esmė nėra pateikti patrauklę prekę. Esmė vis tik yra atsakyti žmogui į klausimą, kas aš ir kodėl aš esu. Bandyti atsakyti, padėti jam ieškoti tiesos. Tai yra Kristaus šiaip jau net ir viso veikimo ir kalbėjimo prasmė. Jeigu mes pažiūrėsime krikščionybę, tai Kristuje yra tas išlaisvinantis elementas, ar kaip jo kalbose. Aš tai pasakyčiau, žiūrėkime, kai rasai kalba minioms, ir tai yra ir Luko evangelijoje, ir Mato evangelijoje, Jono evangelijoje, visose keturiose Morkaus. Jis kalba ne minioms, iš tikrųjų, jis kalba taip, kad minios žmogus pasijaustų asmeniu ir priimtų tam tikrus sprendimus. Jis išlaisvina minios žmogų iš minios. Ir šia prasme Kristus yra visiškas antipodas, na ir ne tik diktatoriams įvairiems, bet ir šiuolaikiniams viešaryšininkams, kurie visą laiką galvoja, o kaip žmogų vis labiau paversti minios dalimi. Tai apie šitą, žinoma, šitame straipsnėje nerasite. Ir krikščionybė taip, jinai niekada tikiuosi, nors apraiškų esama, aš negaliu neigti, būna krikščionių susiviliojusių šiandieninę vartojimo kultūrą ir panirusių į ją, tai o ko nebūna kur. Bet krikščionybės esmė niekada nebus pirk parduok algoritme, niekada. Čia ji toliau bando ieškoti žodžių visokių kabliukų, kuo krikščionybė blauga, na, supraskime tuo, kad ją sunku, čia vėlgi cituoju, suderinti su lygiomis žmogaus teisėmis, lyčių lygybė, laisvė žmonių nuomonių ir gyvenimo būdų įvairovė, bet gamtos tausojimo būtinybė, citatos pabaiga žodžiu. Tada kyla klausimas, o iš kokios pozicijos čia vertinama ir kalbama, kas yra tas absoliutas, kuris nustato, kas šiame gyvenime yra gera, teisinga, priimtina ar ne, štai reikia tausoti gamtą, turi būti kažkokia lygybė, reikia visus gerbti, reikia puoselėti nuomonių įvairovę, kodėl taip sako ne koks nors apreiškimas, ne religija, iš to mes juokimės, ar ne, o kas taip sako laikraštis, taip sako politikai, taip sako esama politinė konjunktūra, taip sako viešryšininkai, kurie patarė nekalbėti priešingai, nes kitai būsi nepatrauklus. Taip, taip sako ideologija, kuri vis labiau šiandien peršama ir aišku, vat šitiem visiem dalykam ir ką jūs minėjot, atstovauja turbūt autorė. Ir nai tada jaučiasi turbūt be galo įgalinta, tokia labai įgalinta spręsti apie krikščionybę. Apie tai, kaip su kuo ir krikščionybė ir kada turi būti suderinta, su kuo nesuderinta. Na čia aišku, jeigu jinai kažkaip reflektuotų tą tekstą pati, galbūt jinai pasakytų, na tikrai, čia gal aš jau peržengiau ribas, gal truputį susikuklinsiu, bet ne. Yeah.
Čia toks įspūdis, kad jie tapo kultūrų tyrėja ir konkrečiai krikščionybės, krikščioniškos kultūros tyrėja, kokiu būdu. Atsisėdo prie interneto, atsidarė Google paieškos langą, įvedė žodį Christianity ir tada pažiūrėjo visas išmestas laikraščių antraštės suskant, pavyzdžiui, kokiuose kontekstuose šiandien vartojama šis žodis, tarkime, kažkoks skandalas, tarkime, kažkokia kritika, kažkokia politika išsakyti ir tada iš to padaro išvadą, kaip yra su krikščionybė, tiesiog susirankiojo iš laikraščių. Ir tada, žinoma, atsiranda klasikinė tema Malleus Maleficarum, raganų kūjis ir raganų persekojimas, bet čia irgi yra savaime ganėtinai linksma pas faktas, kad tai prisimenama, nes autorė beje tiki mokslu, patikrinau ir ta dabar mūsų linksniuojamam tikėjimo mokslu prasme, taip, edukėti vakcinėti treimeliai ir taip toliau, taigi tai kuo įtiki mokslu, na gerai. O kaip tikint mokslu labai smerkti šitą Malleus Maleficarum, nes aš galiu paaiškinti, jeigu kas nežino, kas tai yra, tai nėra šiaip vadovėlis, kaip dorotis su raganomis. Tai yra didžiulis viduramžiškas mokslinis darbas, taip mokslinis, kuris klojo pagrindus šiuolaikinę modernę mokslą. Tai yra scholastinis opusas, kuriame išdėstyta metodologija, kaip tyrinėti visus įvairiausius skirtingiausius atverius, visoks šiaudo skaldymas pusiau žodžiu. Tai yra tam tikras ganėtinai preciziškas toks senovinis manuskriptas, kuris oficialiai yra mokslo istorikų dažnai laikomas būtent labai svarbiu modernaus, taip pat empirinio mokslo gimimui, taigi piktintis tuo Malleus Maleficarum besąlygiškai tapatinantis su moksliniu žvilgsniu ir moksliniu pasaulėvaizdžiu yra nelabai nuoseklu. Nes, tarkime, čia aišku, jeigu todėl kalba iš tos pozicijos, kur aišku, mes juokime, žinoma, visi žmonės, kurie buvo inkvizicijos aukos, tai jie buvo tiesiog nekaltos aukos, kuriuos įskundė kažkokie giminaičiai, suinteresuoti konkurentai, kaimynai ir taip toliau, todėl, kad troško jų turto, jų vietos ir panašiai. Ir buvo susidorojimo toks mechanizmas. Ir esą tą įgalino šitas Malleus Maleficarum, bet jis atvirkščiai įgalino atsijoti tokius atvejus, kiek įmanoma, kaip pažiūrėti, kad tikrai čia nėra kažkoks toks būtinis viso labo kvailas skundas, ar kažkas čia rimtesnio ir taip toliau. Tai žodžiu, tokie dalykai yra gerokai turintys tokią subtilesnę potekstą. Ir galima gana drąsiai būtų sakyti, kad be Malleus Maleficarum nelabai būtų šiuolaikinis mokslas. Tai čia aišku, kad iki šitų subtilybių autorė yra turbūt tikrai labai toli, jinai visiškai sutinku, kad jinai tikriausia naudojasi pačiais pirminiais išmetamais tekstais Google'e, tai tik taip ir galima paaiškinti jos išsilavinimo spragas arba nebuvimą išsilavinimo šitoje srityje tiesiog. Taip, ir kalbant apie inkviziciją, aš visiškai pritariu tai, ką jūs sakėt, ir beje, krikščioniško socialinio mokymo viena specialistė Jūratė Micevičiūtė, šiuo metu gyvenanti ne Lietuvoje, jinai parašė neblogą tekstą apie tai, kad būtent inkvizicija dažnai būdavo tai, kas tikrindavo tiesą, o nepasiduodavo vien tik tai skundams ir tai, kad sunaikint kuo daugiau žmonių. Tai nepateisina to, kad vis tik žmonės buvo nužudyti. Ir antras dalykas, ką aš noriu apie inkviziciją pasakyti, tai Šventojo Jono Pauliaus antrojo popiežiaus Jono Pauliaus antrojo 2000 metais atliktas atgailos aktas. Vis tik tai buvo labai rimta ir tikra. Ir be abejo, popiežius ypač akcentavo, kad bažnyčios žmonės susiejo save su gale. Tai jisai akcentavo, už tai atsiprašė. Na, atleist ar neatleist, kiekvienas sprendžia asmeniškai, bet autoriai šitą tie dalykai nerūpi, nes nerūpi pati tiesa. Taip, ir jie nerūpi pasmerkti politinių sekuliarių valdžių, kurios realiai ir vykdė tuos teismus. Taip, bažnytinį perduodavo. Būtent. Ir kodėl jinai sugalvoja, kad dabar išmušė valanda kencelinti krikščionybę, tai regis dėl to atlieka labai įdomų viražą. Jie susieja krikščionybę su Rusija. Tokiu būdu, kad čia jie šaipausi iš to esą kolonistinio mito, kad štai krikščionybė arba kitos didžiosios religijos teisintos kaip
kultūros nešėjos, civilizacijos kūrėjos ir tokiu būdu, na, daug blogų dalykų nutiko vadinamame trečiajame pasaulyje, bet čia jau visai kita tema, bet ji bando pavaizduoti, kad va taip ir Lietuva kolonizavo krikščionybė kažkokiu būdu per Rusiją, nors regis ne per Rusiją, Lietuva atėjo krikštas. Man šitas pasažas ypatingai buvo netikėtas tikrai, net ir šito teksto kontekste. Ir aš galvoju, kad na, jeigu egzistuoja užsakomieji tekstai, tai turbūt šitas tekstas galėjo būti ir toks. Aš nežinau, aš tikrai neturiu jokių žinių, kaip jis atsirado, gal čia autorė pati taip sugalvojo viską ir ar jos kažkas paprašė, ne mano reikalas. Bet sujungti dalykus, kurie nesijungia, kurie absoliučiai organiškai yra kiti, iš principo yra kitokie, ir kalbėti po to, šalia to krikščionybės baisumo, kurį pristato, apie rusų kultūros pavojingumą. Čia jau nebetenki žado. Čia staiga atsiranda ir Rachmaninovas, ir Čaikovskis, kaip tokie negeriečiai. Ir tai, kad čia jinai nemini pavardės, bet aš paminėsiu čia apie ką jinai rašo, žymiausi lietuvių atlikėjai. Tai yra Asmik Grigorian. Asmik Grigorian taip, jinai dainuoja rusų romansus, rusų autorius, todėl, kad tai yra pasaulinė klasika. Ir man labai keista, mes ką dabar gyvendami šalia Rusijos, pradėsim ignoruoti kalbą, jų kultūrą, taip mes daug patyrėm įtakų, bet rusų kultūros įtaka yra didelė ir jinai bus. Ir čia ne jokia ne kolonizacija, čia jokingi yra dalykai, kad reikia dabar kažkaip ieškot kažko pas mus, kas prilygtų arba viršytų, tai na, jinai ten pati kažkur parašo, kad turbūt klasikiniai muzikoje nelabai, bet mes kitur galim daug kur, bet čia toksai, na, jokingas ir vaikiškas dalykas. Aš pamenu, kada skaičiau liudijimus iš holokausto laiko, iš žydai, kurie kentėjo koncentracijos stovyklose. Žydų intelektualai, nemaža jų dalis, buvo susirūpinę tuo, kad mūsų vaikai, jie sakė, kad mūsų žmonės nepradėtų nacių tapatinti su vokiečių didžiaja kultūra. Būtent. Ir tas, nu, tas sukrečia, kai tu matai, kai žmonės, kurie kentėjo, kurie ne tai, kad buvo ten šalia, kaip mes va, dabar šalia karo esam ir čia kenčiam daugiau už ukrainiečius. Čia mes prieš laidą kalbėjom, tai pakartosiu ir žiūrovams. Jūs žinot, kad kultūros ministro pageidavimu mes negalim matyti Gulbių ežero, bet už tai per metus trys skirtingi teatrai atveža mums Čaikovskio Gulbių ežerą, tarp kurių yra didysis Kijevo baleto teatras. Tai tiesiog žinokim šitą, kaip žiūri kijeviečiai Čaikovskį ir kaip mes. Tai jeigu mes kalbam apie šitą kultūrų sąveiką, mes negalim kalbėti tokiu tonu, čia, kur, kada mes žiūrim į šitą dalyką, mes negalim pasakyti, kad ta kultūra yra bevertė. Ne, vokiečiai, tie patys žmonės, sakau, kurie kentėjo, žydai, atsiprašau, žydai, kurie kentėjo nacių priespaudoj, man buvo stebėtina, kad jie cituoja Šilerį, jų atsiminimuose, jų dienoraščiuose tas yra. Jie negali to pamiršti, ten Anos Frank dienoraštį perskaitikim. Ir tada mes suprasim, kaip yra svarbu skirti. Skirti kažkokio diktatoriaus ambicijas, jo nusikaltimus nuo to, kas yra taip, kas yra didžioji kultūra, ar rusų, ar vokiečių, ar anglų. Aš tai manau, kad tiem propagandistam ir konkrečiai poniai Agnei gal Putinas būtų visiškai dėkingas, nes turbūt kiekvienas linkęs į diktatorišką elgesį žmogus, jis siekia save iki galo sutapatinti su savo valdoma šalimi, su jos kultūra, su jos istorija, jis yra alfa ir omega. Tai mes sakom, jo, taip teisingai, taip ir yra.
Tai čia jinai sutapatina iš esmės Putiną su krikščionybė, kaip to, kai netgi leidžia suprasti, kad turbūt krikščionybė yra Rusijos išradimas, Rusijoje gimė. Nu, ir taip, ir į Lietuvą buvo atnešta Rusijos. Ir, va, tarkim, pacituosiu vieną dar jos fragmentą, kuris labai iškalbingas, jeigu staigai įmesime į kitą kontekstą. Sociokultūriniai vaizduotai tebe yra prifarširuota pasakojimų ir vaizdinių, pagal kuriuos didžiosios galingosios kolonijinės tautos dar ir šiandien laikomos kultūros nešėjomis ir civilizacijos kūrėjomis, kurių misija nešti progresą, civilizuoti atsilikusius kabutėse kraštus. Ir žinoma, tarp šių didžiųjų tautų atsiduria ir Rusija. Citatos pabaiga. Bet palaukime, o šita citata ironiška, ar jį netinka pirmiausia, pavyzdžiui, integracijos į Europą ar vakarus naratyvui, kurio mes klausomės 30 metų už mūsų pačių laikraščių. Joks priešas jo netnešė, bet mes nuolat girdim, kaip mes turime spėti, pasivyti, tilpti, įtikti. Taip. Mes patys save žeminam šitą kalbą nuolatos. Ir kad mums vakarų Europą atneša civilizacija, kurios mes neturime. Jokia ne Rusija taip kalba su mumis, taip mes su savimi kalbame jau 30 metų. Taip, ir tas visas teises, ir visas tradicinės, bet kokią tradicijos nubraukimą vardant to, kad dabar Europoje yra kitaip, ir žinoma, pats juokingiausias šitų kalbėjimų skambesys, įgauna skambesį patį juokingiausią, kad aš girdžiu, bet juk dabar 21 amžius ir mes esame Europos Sąjungoje. Ir turim kažką daryti vien todėl. Taip, čia kolonialistinis, greit kolonialistinis mąstymas. Čia būtent, čia pats grįžniausias kolonialistas, nors jį pati didžiuojasi esanti kolonializmo tyrinėtoje ir specialisti. Taip, taip. Tai tarkime, ne krikščionybė šiandien bylojo šito žeminimo ir reikalavimo pasivyti, įsivystyti, įtikti ir kažkokius standartus diskursų. Jeigu tokio kada nors ir būtų, tai prieš šimtus metų, bet seniausiai jo Lietuvoje iš krikščionybės tikrai nėra, bet jis sklinda iš visai kitur, iš laikraščių, jis tada puikiai vadinasi tinka šitai kolonializmo priešė, kai tą sako, pavyzdžiui, mūsų vyriausybė, kai tą sako koks nors kultūros ministras, kai tą sako laikraščius, tada viskas labai gerai. Taip, jinai tą ir teigia, ir tiesą sakant, man labai patinka pabaiga, patinka kabutėse. Todėl labai draugiškai, su pagarba, na, reiktų rašyti pagarbiai, nežinau, kur čia redaktoriai žiūrėjo, bet tiek to. Todėl labai draugiškai, su pagarba kreipiuosi Lietuvos egzorcistus, nuoširdžiai kviečiu peržiūrėti ir pakoreguoti minėtą klausimyną. Citatos pabaiga. Na, gerbiama autorė, jeigu jinai būtų bent kiek įsigilinus į temą, apie kurią jinai bando kalbėti, tai aš, na, visai, kodėl ne, kodėl galima kreiptis į asociaciją ir kažko prašyti, bet po šitokio teksto, tai skamba, na, juokingai net švelnu pasakyti. Nuo širdus kreipinys. Taip, nepanašu, kad jie apskritai galėtų kuo nors būti nuo širdies. Šiaip susidarė įspūdis, kad jį kažkokia okultistė, galbūt vika tipo, bet tai būtų, aišku, savaime nieko neproblemiška. Bet blogiau, kad jį tiki mokslu. Taip. Kad jei viskas nerimtų skyrus laikraštį, bet viskas yra netiesa, viskas yra kažkokie senoviniai nepateisinami dalykai, buvo bučių pasakos skyrus ministerijos komunikatus ir laikraštį. Taip, čia yra mokslas. Tu. Taip, kurio jį tiki. Na tai va, toks peistas straipsis, norintis kartu su Rusija kencelinti ir krikščionybė. Taip, vis smagiau darosi. Na, ačiū Jums, mūsų laikas į pabaigą. Susitiksim po savaitės. Iki.